Sveiki vaikai, aš esu Zuikis, UAB Velykos direktorius. Sveikinu Jūs su artėjančiomis Velykomis ir norėsiu paprašyti, kad šiandien sukurtumėte specialų įrankį naudodami HTML, CSS ir JavaScript kalbą, įrankį, kurio pagalba būtų galima kiaušinius dažyti, spalvinti įvairiomis spalvomis ir išsaugoti nustatytų paveiksliuko formatu. Aš jums būtinai parodysiu, kaip tai atlikti, o jūs pasitelkdami savo fantaziją tokį įrankį sukursite. Taigi pereiname prie instrukcijų. Dalinuosi ekranu iš savo olos ir turime 3 dalis šitos dirbtuvės. Tai yra, ką reikia padaryti, pirmiausia išsiaiškinsime, tuomet išsiaiškinsime CodePen įrankio instrukcijas, taip pat ChatGPT dirbtinio intelekto sistemos instrukcijas, kaip prisijungti ir kaip naudotis, kad išspręstumėme šitą problemą, kurią mums reikia išspręsti. Tai pirmiausia, pradėkime nuo to, ką mums reikia padaryti. O padaryti mums reikia tokį įrankį, kurio pagalba galėtumėme spalvinti kiaušinį įvairiomis spalvomis ir išsaugoti pasirinktų formatu. Pavyzdyje parodyta išsaugoti PNG formatu, tai jūs galite parinkti ir kitokiu formatu, JPG formatu, WebP formatu, GIF formatu ir taip toliau. Kaip turi veikti kiaušinio spalvinimas? Kiaušinio spalvinimas, kaip matote, galima pasirinkti spalvą ir tiesiog spalvinti norimą kiaušinį. Turi būti galimybė rinkti spalvas, papildomai galite pridėti ir daugiau galimybių. Pavyzdžiui, atskirai pakeisti fono spalvą, atskirai keisti pieštuko spalvą, taip pat keisti pieštuko storį ir panašiai. Kas tik tais ateina į galvą. Kuo daugiau įdėsite skirtingų dalykų, tuo bus jūsų įrankis patrauklesnis ir labiau geidžiamas. Baigus piešimą, šiuo atveju šis įrankis nėra tobulas, todėl jį reikia ištobulinti ir padaryti gerą. Galime išbandyti, kaip išsisaugos būtent mūsų konkrečiu formatu. Išsaugoti PNG formatu. Ir išsaugome. Išsaugojus, išsaugo va tokį kiaušinį. Yra rėmelės. Toliau papildomai, kadangi PNG formatas yra padaryta, kad fonas aplink kiaušinį ir tiek tos vietos, kurios neužspalvintos, yra permatomos. Tai reiškia, mes tokį kiaušinį galėtumėm į bet kokį foną dėti kitą ir fono nesimatytų. Tai va, pats įrankio pristatymas. Tai čia buvo, ką reikia padaryti mums. Toliau pereisim į CodePen instrukcijas ir pasiaiškinsime, ką reikia mums padaryti su CodePen. CodePen adresas yra CodePen. Taip, gal aš atsidarysiu atskirame lange. CodePen.io. Atsidarius, tai yra puslapis rašyti įvairiomis kalbomis, pavyzdžiui, HTML, CSS ir JavaScript šiuo atveju, kodą ir galime susikurti įvairius įrankius. Tam, kad galėtumėm rašyti, mums registracija nėra būtina, galima tiesiai rašyti kodą, tačiau yra vienas minusas, kad jūsų projektas neišsisaugos, todėl mes susikursime paskyrą. Paskyrą galima susikurti spaudžiant Sign Up mygtuką žalią dešinėje pusėje ir atsidarius prisijungimų lange rekomenduoju jungtis su Google paskyra ir spaudžiame ant Google paskyros mygtuko ir čia suvedame savo paskyros pavadinimą. Tai mano yra, Velykų Zuikis Puikis @gmail.com. Tai suvesiu ir spaudžiu kitas. Next. Tada reikalingas įvesti slaptažodį. Ir tokiu būdu mes užsiregistruojame. Spaudžiame mygtuką Continue, tęsti.
ir tokiu būdu patenkame į aplinką. Pradžioje jums rodys įvairias pranešimus, kur galite pasiskaityti, įvairūs patarimai, mes jų galime kol kas neskaityti ir iš karto jums atsidaro langas, kuriame jūs galite rašyti kodą HTML, CSS ir JavaScript. Tai yra 3 skirtingus kodus. Jeigu nesate anksčiau susidūrę su šiomis kalbomis, tai yra tinklapių kūrimos kalbos, HTML naudojama sukurti rėmams, struktūrai, tai įsivaizduokite, kaip pastatyti namą. CSS tai yra įvairios stilius, spalvos, animacijos ir panašiai, tai jeigu įsivaizduotumėt namą, tai įvesti vidinę dekoracijas. Toliau JavaScriptas tai yra interakcija, mygtukų paspaudimai, įvairūs įvykiai ir panašiai. Tai jeigu įsivaizduotumėt namą, tai jeigu norėtumėt, kad veiktų šviesos jungiklis, tai jį reikėtų suprogramuoti. Tai šiuo atveju JavaScriptas atlieka šitą darbą, būtent puslapių kūrime. Tai mes čia dėsime. Viršui yra pavadinimas, jį galite pasivadinti, galite pasikeisti savo ikonėlę, savo profilio dešinėje pusėje viršuje. Taip pat galite išeiti į pagrindinį langą, spausdami kairėje pusėje ant šitos ikonėlės baltos, išeisite į pagrindinį langą, kur galėsite matyti visus savo darbus. Visus savo darbus galite matyti paspaudę Your Work, jūsų darbas mygtuką šitoj vietoj. Tai paspaudus šiuo atveju aš darbų dar neturiu. Visada norėdami kurti, nemokamai versiją galite naudotis tik tais pen šito funkcionalumo, tai paspaudus ant pen kairėje pusėje, jums atsidarys pagrindinis langas, kuriame jūs galėsite rašyti kodą. Ir jeigu bet ką parašysite, automatiškai darbas yra išsaugomas ir apačioje baltam fone matysite rezultatą. Tai yra jūsų svetainė. Taip, toliau pereisime prie kito žingsnio, tai trumpai supažinau su CodePen ir HTML, CSS ir JavaScript kalbomis. Labai minimaliai, mums daugiau to žinoti nereikės, svarbiausia yra žinoti, kad HTML kodą dėsim į HTML langą, CSS kodą į CSS langą, o JavaScript kodą į JavaScript langą. Toliau pereisime prie kitos dalies, tai yra ChatGPT instrukcijos. ChatGPT instrukcijos. Mums reikės ChatGPT, atsidarykime chatgpt.com ir tam, kad galėtumėte naudoti šituo dirbtinio intelekto įrankiu platformą, reikės taip pat prisijungti. Tai pirmą kartą jungintis, jeigu jau turite paskyrą, spaudžiate login, jeigu neturite, vėlgi spaudžiate sign up. Spaudus sign up, jums duos, galite pasirinkti, kokiu būdu jungsitės, vėlgi rekomenduoju Google. Vėlgi naudosiu Velykų zuikis puikis ir spaudžiame continue. Tai čia aišku turite pasakyti, kas jūs esate. Aš pasakysiu, kad esu zuikis ir mano gimtadienis yra 8.1. Tai pirmą kartą prisijungus. Jeigu esate jaunesni, tai rekomenduoju paprašyti mokytojų ar savo suaugusių žmonių, kad jums užregistruotų ir leistų pasinaudoti būtent šiai užduočiai atlikti paskyrą su vyresniųjų priežiūra. Taip, tai šiuo atveju atsiradus pranešime klausia, kaip bus naudojama atmintis, tai galime nesutikti arba galime tiesiog įgalinti atminties naudojimą apie memory. Tai aš paspausiu įgalinti. Ir čia mes pradėsime aprašą. Tai nemokamai versija yra vienintelis ChatGPT paprastas modelis, kur galima rašyti užklausas ir tokiu būdu susikurti įrankį ant CodePen. Tai pirmiausia, mes čia paprašysime, kad noriu sukurti įrankį kiaušiniams dažyti su CodePen. Taip
pat turi būti galimybė išsaugoti paveikslėlį PNG formatu. Čia vėlgi jūs galite dėti savo fantaziją, kitus formatus įdėti, bet pradžiai galima pabandyti taip. Ir spaudžiame mygtuką siųsti. Ir automatiškai jums pradės rašyti. Surašys, ką naudoti, kad sako naudoti tokį elementą canvas, funkcijos ir pavyzdinis šablonas jums sugeneruos kodą. Taip, jis trumpai aprašo, paklausia, ko konkrečiai norit, ar nori paprasto kiaušinio kontūro, ar nori kelti realų kiaušinio vaizdo nuotrauką. Mes galim pasakyti, noriu kontūrą naudoti. Patikslinau, nes jis klausia, ko tiksliai norėt, ar tikrą vaizdą, bet mes naudosim kontūrą. Taip, tai mums jau sugeneruoja HTML kodą, tai viskas, kas yra HTML, galiu kopijuoti. Labai stipriai nesigilinant, bet trumpai galiu pristatyti, kad yra naudojama pagrindinė dalis, kuriame bus etiketė, kurioje parašyta spalva, todėl bus spalvų parinktuvas, mygtukas išsaugoti PNG formatu ir tada drobė canvas, kuriame bus kiaušinis nupieštas. Tai yra mygtukas copy, nukopijuoju ir einu į CodePen ir galiu čia įklijuoti visą kodą. Jau pradinį turiu. Žiūrėkit, jau kažką turiu čia. Tada einame kitą CSS dalis. Tai yra stilius. Kad gražiai stilistiškai atrodo, dedu į CSS dalį. Paste. Ir turiu jau popieriaus lapą, kuriame galėsiu kažką piešti. Ir tada yra JavaScript dalis. Nukopijuoju JavaScript dalį ir įklijuoju į JavaScript dalį. Ir matot, man jau kažką tai sukūrė. Kiaušinės forma, gal ne visai lygiai kiaušinio formos. Ir yra mygtukas Save, nepamirškime, jis karts nuo karto pats išsisaugo, bet nepamirškite išsaugoti mygtuko Save. Tai taip, ir tada jau čia galima bandyti piešti. Yra spalva parinkta raudona ir matot piešti kiaušinį. Aišku, čia užeina už ribų. Bandau piešti, kažką tai daryti, išbandyti ir paspaudžiu išsaugoti PNG formatu. Išsaugau, man automatiškai leidžia išsaugoti, nudažytas kiaušinis, saugau ir man išsisaugojo kažkur tai. Taip, parsisiuntimuose, jeigu atsidarysiu, turiu paveikslėlį, žiūrėkime, o tas pats paveikslėlis, išsaugotas PNG formatu. Yra rėmelis juodas, dabar kodėl aplinkui tamsu matosi, todėl, kad tai yra permatomas. Galime pasakyti, kad mes norėtumėm keisti kiaušiniui foną. Taip. Norėčiau turėti galimybę keisti kiaušinio foną. Atskiras spalvos pasirinkimas nuo pieštuko. Pieštukas savo, o fonui mes norėsime kito. Super, sako, super, pridėsime atskirą foną kiaušinį. Taip, bus vienas spalvai, kitas bus, iš karto matot, HTML kodas pasikeičia, jau papildomai atsiranda fono pasirinkimas spalvos ir pieštuko spalvos pasirinkimas, tai jį nusikopijuoja ir pakeičiam. Tada kopijuojam šitą CSS, nes stilius irgi pasikeitė ir vietoj viso šito ištrintam ir įklijuojam naują stilių. Tuomet JavaScriptas, pažiūrim, ar jau visą parašė, nukopijuojame ir įdedame į JavaScript. Ir išsaugom būtinai. Va, jau turime su fonu. Ir dabar vėlgi galime keisti foną kiaušinio, kokį tik tais norime. Ir spalvas.
Ir dabar, jeigu išsaugosiu, taip išsisaugo. Ir pažiūrėkim, ką mes turime kiaušinį. Tokį. Papildomai, toliau aš jau neberodysiu, galite patys, jūsų tikslas bendrauti su ChatGPT agentu ir toliau tobulinti savo įrankį. Pasibaigus bus išrinktas pats geriausias įrankis, kokį tik sukūrė. Matot, mes čia įdėjom galimybę saugoti PNG formatu, tačiau galima saugoti ir kitokiais formatais. Įdėjome, kad būtų fonas permatomas. Trumpai parodysiu, kuo ypatingas permatomas fonas. Jeigu atsidarysiu, pavyzdžiui, piešimo programą, tarkime, piešimo programa, ar ne, ir aš pabandysiu įkelti savo kiaušinį, tai į piešimo programą, tai mato tokie kvadratėliai aplink, tai reiškia, tai yra permatomas fonas. Aš tokį kiaušinį galėčiau naudoti bet kur, pavyzdžiui, prezentacijai PowerPoint'o. Atsidarykim bet kokią prezentaciją, šabloną su dizainu, ar ne, jeigu aš tokį kiaušinį įkelsiu, tai mūsų kiaušinis, matot, yra su aplinkui yra permatomas fonas. Tai PNG leidžia tokius paveikslėlius saugoti. Arba prieš tai pieštas kiaušinis irgi įdėjom. Kitas pieštas kiaušinis. Aišku, čia nelabai kiaušinis, bet vis tiek kaip pavyzdys. Tai va, trumpai, kas tas yra permatomas fonas. Toliau kiti funkcionalumai. Pavyzdžiui, galite paprašyti, kad jums sugeneruotų kodą, kad piešiant neišeitų iš kraštų. Vėlgi sugalvokit, kaip paprašyti, kad piešiant čia ir pabaigtų piešti. Neleistų išeiti iš kraštų piešimo įrankiui. Galbūt galima dar kažką sugalvoti. Kuo daugiau funkcionalumo, kuo daugiau įrankių, tuo smagiau. Kai baigsite nupiešti savo įrankį, reikės taip pat nupiešti su savo įrankiu 10 kiaušinių ir juos pateikti mentoriui arba mokytojui. 10 kiaušinių nupieštų. Tam, kad iš tų 10 kiaušinių galėtume pamatyti, kokios galimybės galima su jūsų būtent piešimo kiaušinių dažymo programa. Tai būtų tiek. Ko dar galbūt nepaminėjau, tai grįžtame į mūsų langą. Tai pavadinti, savo projektą pasivadinti, tai galima kiaušinio dažymas projektas, kiaušinio dažymas, štai kairėje pusė viršuje kiaušinio dažymas pasivadinti, nepamirštam dar išsisaugoti dešinioj pusėje. Išsaugojus iš naujo, aišku, restartuos, bet jau vėl bus galima iš naujo piešti. Ir, žinoma, mes galbūt norėtumėm pasidalinti projektu. Šitas mygtukas pačioj, toksai yra, ant jo paspaudus atsidarys projektas. Tai mes vieno dalyko nepadarėm, tai sako, reikia verifikuoti elektroninį paštą, irgi svarbus momentas, tai atsidarysime elektroninį paštą ir būtinai paspausime ant gauto laiško. Ir gautas paštas yra, kad patvirtinti mėlynas mygtukas, nes kai registravomės, mes šito žingsnio neatlikom, kurti, naudotis kaip ir leido, bet dar šito žingsnio nebuvom padarę. Tai grįžtu į tą patį puslapį, jeigu paspausiu vėl dabar refresh, jau man leidžia ir aš turiu šitą įrankį ir va šitą nuorodą aš galiu darinti su bet kuo, su mažesniais vaikais, pavyzdžiui, ir jie jau gali piešti, turėti piešimo įrankį ir kiaušinių marginimo įrankį. Tai šitą nuorodą nukopijavus galima dalintis su visais. Tai būtų tiek su instrukcijomis. Taigi grįžome iš instrukcijų ir toliau, ką aš noriu palinkėti jums tik tais gero, sėkmingo darbo ir lauksiu jūsų padarytų darbų ir 10 nupieštų kiaušinių su jūsų pasigamintų konkrečiu įrankiu. Iki susitikimo kitą kartą.